Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Šalyje vis dar tęsiasi migrantų krizė, Baltarusija pradeda telkti pajėgas pasienyje. Apie šią situaciją kalbėsimės visos laidos metu, girdėsime ir Seimo narių komentarus šią temą tiesiai iš Seimo, o laidą pradedame nuo pokalbio su komunikacijos konsultantu Linu Kontrimu. Pone Kontrimai, gerą dieną. Labą dieną ir jums. Jeigu bendruoju požiūriu pradėtume mūsų pokalbį, ko moko mus šita situacija ir šita migrantų krizė jūsų akimis? Moko nepraleidinėti pamokų ir laiku baigti tuos kursus ir tuos mokslus, į kuriuos įstojai. Tai šiuo atveju aš nors ir perkeltinė prasme, bet aišku, tiesiai šviesiai taikau ir mūsų politikam. Mes į krizinės situacijas vėluojame dažniausiai mėnesiais. O jeigu pasižiūrėtume geopolitiškai, tai man atrodo, mes esame pavėlavę netgi metų metais. Ir viena iš didžiausių vėlavimo pasekmių yra tai, kad Lietuva kaip valstybė nebeturi ryškios savo identitetą ryškinančios užsienio politikos. Ir čia gali būti pasekmė per didelės euforijos, kai mes tapome Europos Sąjungos ir NATO nariais ir pamanėme, kad viskas, tai yra jau tas skėtis. Bet vat štai tokia yra situacija. Tai dėl to aš pasakyčiau, kad mes privalome skubiai vytis, ačiū Dievui, esame labai gabus ir galime tai padaryti, bet mes skubiai turime vyktis ir vytis iš progimnazijos į universitetą. Paminėjote užsienio politiką ir čia esama nesutarimo. Ar tai buvo šita krizė užsienio politikos klaida ar nebuvo? Kaip suprantu, matot klaidų. Kokių? Na, visų pirma, diplomatija tik tai karo sąlygom ir tai istorija rodo, kad net ir karo sąlygom didžiausi priešai vis dėlto turėdavo darbo grupės, kurios kalbėdavosi, diskutuodavo, todėl kad karas visada yra baigtinis. Ypač šio laikiniai karai. Ką mes matome, kad pas mus vis dėlto užsienio politikoje vyroja toks durų trankimas ir arba. Tai tą savo galime leisti štai mūdu, todėl kad mes esame komentatoriai arba ieškome tiesos, mes keliame klausimus, bet praktikoje politikai negali užtverti durų nei vienam pokalbiui, kad ir koks nemalonus yra politinis oponentas šiuo atveju, mūsų kaimynai. Tai viena iš didžiausių klaidų yra vis dėlto ta. Antras dalykas, man atrodo, yra pasekmė to, kada mes neturime savo politinės linijos, mes nebežinome, kokį kasnį kasti ir kiek plačiai išsižioti ir kokias čia mes tas teritorijas užimsime perkeltinę prasme. Tai va štai antra klaida. Mes, man atrodo, nesusivokėme, kokioj trimatėj sistemoje arba daugiamatėj sistemoje gyvenam. Būtų sakančių šitoje vietoje replikuojančių, kągi kalbėti su diktatoriumi. Ką? Na, jūs žiūrėkite, diktatorius, kad ir kaip mes dabar stengtumėmės ir vaidintumėme protingus, jis jau yra keli dešimtmečiai prie valdžios ir ne mūsų jėgomis jį pakeisti. Tai aš nesakau, kad reikia eiti ir atidaryti visus eterius ir pradėti kalbėti su diktatoriumi. Tačiau tai, kad yra temos, kurios ir dabar yra neišnaikintos, jos pokalbiui būtų labai geras pagrindas. Lygiai taip pat, kaip ir žmogaus teisės arba opozicijos teisės pačioj Baltarusijoje. Vienas dalykas, kurio mes niekada neišnaikinsime, nebent su labai rimtų propagandinių trintuku, kad Baltarusija ir Lietuva dalyjasi labai didelę mūsų istorijos dalį. Ir Baltarusijos visuomenėje yra labai daug žmonių, kurie įsiklauso būtent į Lietuvos balsą tam tikrais momentais ir tam tikrom temom. Dabargi Lietuva yra praktiškai eliminuota iš galimybės kalbėti su baltarusais. Aš kaip komunikatorius ir ypatingai mėgdamas krizės, aš tai matyčiau kaip tik galimybę eiti ir pasakoti savo pasakojimą. Rasti būdų, netiesmukai, ne kakta daužyti reikia duris. Yra langų, yra ir kitokių įėjimų į tą šalį. Kitaip tariant,
mes negalime trenkti durimis ir sakyti, kad mes su kaimynais niekaip nebebendraujame. Jo labiau, kad mes, jeigu turime ES ir NATO užnugarį, mes tai galime daryti pakankamai tvirtai, tačiau išmintingai. Dar vienas dalykas, kurį jūs paminėjote, yra tas vėlavimas, kad Lietuva gabi, bet dažnai suvėluoja į vieną ar kitą situaciją. Kodėl jūsų akimis taip atsitinka? Kodėl tie gabumai neišnaudojami laiku? Dėl to, kad politika pasidarė inertiška ir politikai, kurie ateina į valdžią, jų iš principo yra tikslas užimti tam tikras pozicijas ir biudžeto srautų valdymą, tačiau negalvoti strategiškai į priekį daugelį metų. Pavyzdžiui, ką turi verslininkai, jie niekada nemasto metais ar sezonais į priekį, jie masto daugelį metų į priekį dėl to, kad taip gali numatyti įvairiausius pokyčius. Tai mūsų politikoje yra labai atsitikęs liūdnas dalykas, nepaisant to, kad kai kuriuose partijose keičiasi kartos, neišnyksta ta matyti mąstymo paradigma, kad mąstyk tik tai apie kadenciją ir kaip padaryti valdomus srautus, kad būtų juos galima išnaudoti kitiems rinkimams. Ne. Jeigu politikoje neatsiras stiprus vardiklis Lietuva, Lietuvos piliečiai ir žmonės ir jų gerovė, nes taip turėtų būti, jeigu mes orientuojamės, pavyzdžiui, į Skandinavus ir Daniją, tai ar Švediją, tai jeigu šitokio neatsiras dalyko, tai mes turėsime labai tokią, sakyčiau, apipešioti ir labai netgi vis labiau prastėjančią politiką. Kas turi atsitikti, kad būtų peržengta ta riba tarp trumpalaikio mąstymo ir projekcijų ilguoju laikotarpiu? Reikia praryti ir išmesti kokie 80% politinio egoizmo. Na, užtenka mąstyti 19-20 amžiaus savukomis. Net politikai, politologai, kurie labai nori turėti tam tikras saugias teritorijas, jau seniausiai yra išmetę į teorinius veikalus tą pasiskirstimą, kiek kas, kaip labiau dešinesnis, centresnis ir taip toliau, yra arba pažanga per tavo kadenciją, arba regresas. Arba tu padarai šitą visuomenę laimingesnę ir turtingesnę, arba tu ją apvagi ir išeini patenkintas tik tai savo. Tai vat štai kas turi atsitikti. Beveik visą politinį egoizmą reikia mesti vilniau. Greitai įmanomas toks dalykas? Tai aš manau, kad... Ar tai yra struktūrinis momentas? Labai geras klausimas, bet matot, kadangi mes esam gyvi žmonės, mes praktiškai viską galėtumėme, ne viską, negalime taip apibendrinti, bet daug dalykų galėtumėme išmokti iš elementaraus elgesio taisyklių. Žiūrėkite, jeigu aš pripažįstu, kad turiu problemą, aš ją pradedu spręsti. Lygiai tas pats yra su politiniu egoizmu. Pasižiūrėkite, jeigu aš neteisus, prašau, kritikuokite ir uždarykite mano veidelį, bet jeigu politinio egoizmo šiandieną Lietuvoje, ypač krizės atveju ir labai rimtos krizės atveju, būtų mažiau, mes jau šiandien matytumėme partijų ne tik kad susitarimus, raštiškus, jie niekam nereikalingi, bet susitarimus veikti kartu. Pozicija, opozicija šiandien praktiškai turi formuoti darbinius būrius, kurie padėtų spręsti dabartinį valdžią, nes dabartinė valdžia yra mūsų, Lietuvos valdžia, spręsti iškylančias problemas. Bet kadangi egoizmo atsisakyti yra pakankamai sunku, tam reikia išminties ir truputį humoro jausmo, tai kol kas aš nematau, kad tai greitai atsitiktų. Jeigu kalbėtume apie darbotvarkę ir apimtis tam tikrų klausimų toje darbotvarkėje, dabar vidaus politikoje Lietuvos ši migrantų krizė, kiek ji yra... Kiek su yra drojamasi, kaip su migrantų krize, tai yra ir išorės reikalų, ir bendrų reikalų tuo pat metu, ir kiek tai yra vidinių konfliktų objektas? Sakyčiau, kad truputį nueinama nuo pasimetimo ir jau migrantų krizė yra pradedama valdyti. Kokius tai duos rezultatus? Na, čia aš bijau būti blogų pranašu, bet jeigu nėra strategiškai numatyta ir nėra apsvarstomi kiti galimi
priešingos pusės žingsniai, tai mes turėsime liūdnų pasekmių, nes iš Lukašenkos, kuri matyt už nugaros valdo Rusiją, kuri nieko nenukenties, netgi čia, jeigu prasidėtų ir fiziniai konfliktai su salvėmis automatu, tai jeigu mes nenumatysime šitų visų ėjimų, mes turėsime pakankamai rimtų problemų išorėje, lygiai taip pat ir viduje. Greitai pasinaudos ne tik tai provalstybinės jėgos, bet ir tos, kurios yra suinteresuotas mūsų valstybės praktiškai suirimu. Tai aš čia nebežaičiau. Aš čia nebežaičiau, dėl to kritikuodamas netgi ir dabartinės vyriausybės veiksmus, aš visada pasakau, nelaikas yra dabar juos buksuoti kur nors šonan. Ką reikia daryti, tai visai kaip tik tai manoma sustiprinti bendrą veiksmą. Mes turime labai aišku krizės šaltinį. Antras dalykas, mes turime budriai stebėti, kas vyksta po šito konflikto fonu. Nes pasižiūrėkite, išlaidos, kurias dabar numato vyriausybė, aš nežinau, ar opozicija kontroliuos. Aš bent jau viliuosi, kad žurnalistai labai stipriai seks, kur eina kriziniai pinigai. Nes patikėkite, ne visi politikai yra tokie valstybė mylintis, kad nepasinaudotų atsiradusią progą truputį kranelį suktelti ir į kitą pusę. Kaip telkiantis veiksnys, ar jau kokia nors apimtimi suveikė šitą krizę, ar kol kas tai yra tokių paskirų klausimų sprendimas, kažkokių politinių dividendų siekiant, štai kokią nors kranelį sukti siekiant, ar matot valstybiško mąstymo kažkiek čia? Aš kol kas matau labai didelį tokį pasimetimą ir puikavimasi nežinia prieš ką, nes veidrodžio priešais ką puikuotis nėra. Kitoj pusėj, prieš ką bandoma truputį pasimaivyti, stovi absoliučiai šaltas, pragmatiškas ir galbūt net žiaurus priešas, kuris yra nusiteikęs bet kam. Tai aš pasakyčiau, kad ta stadija, kai vienas povas demonstruoja plunksnas prieš kitą povą, na, ne tas momentas. Mes įžengėme į valstybės gyvenimo stadiją, kurioje reikia vilktis ne vakarinės suknelės, bet karinės uniformas. Kad jau apie įvaizdį prašnekom, dabartiniai valdantieji, kaip jų įvaizdį ir populiarumą ir kokiu laikotarpiu, kiek ilgai gali veikti šitą situaciją? Na, ilguoju laikotarpiu jie dar turi visiškai pakankamai laiko ištaisyti klaidas, neužmiršti, atsiprašyti, kad buvome šokę ir visko būna, tai jie gali padaryti. Nežinau, ar jiems tai leis jų arogancija ir jų kai kurie mąstymų fundamentai. Bet jeigu taip atsitiktų, tai jie dar turi laiko tą padaryti. Tačiau jau ko nebeišmuši, tai dalies kitų rinkimų dienotvarkė bus šitos vyriausybės ir šitos daugumos padarytos klaidos. Ir mes kitais rinkimais matysime labai didelį failą, kuriame bus eskaluojama visa šita nesėkmė arba sutrikimas valdant sudėtingas krizės. Ir matyt, tai bus rodoma ne tik tai tekstais, bet jau ir vizualiai, kas labai stipriai emociškai primins žmonėms apie situaciją. Ir pandemija, ir migrantų krizė. Kaip kokiu būdu atsigauti, jeigu patarimus dabar, sakykime, skirtume valdantiesiems? Kaip ir kokiu būdu atsigauti po tokio laikotarpio? Na, aš taip ekspromptu iš tikrųjų nelabai ir norėčiau mėtyti tų patarimų. Vienintelis patarimas yra toks. Būkime vienas kitam žmogiškesni, artimesni ir empatijos daugiau rodykime. Visi kiti patarimai, aš jų turiu pakankamai, aš turiu galvoje ir nešiojusi jų nemažai, bet čia jau reikėtų sėsti ir braižyti. Aš vienus patarimus galėčiau duoti vien tik tai dėl subjektyvaus savo požiūrio, bet visai kitai patarimai skamba, kai tu gali, pavyzdžiui, jungti tam tikrą resursą, kurių mes turime. Šiandien aš turiu vieną resursą. Kaip pilietis, kaip žmogus, aš norėčiau savo valstybei kuo labiau padėti savo elgesiu, savo kažkokiu tai požiūriu ir neeskaluodamas situacijos iki raudonumo. Bet nebijodamas pasakyti, kad pavyzdžiui, kažkas keikūnas vis dėlto elgesi bjauriai.
Jūs paminėjote empatiją, pakalbėkime apie empatiją migrantų atžvilgių. Kaip Lietuva jūsų akimis elgiasi ir kaip turėtų elgtis šitoje situacijoje ir ar empatija apskritai čia turi būti kintamasis šitoje situacijoje? Mes turime čia dvi stiprias labai dedamasis. Vienas akivaizdus dalykas, kad tarp šitų migrantų yra labai daug tokių, kurie yra ne karo pabėgėliai. Dėl to mes ir privalome, jeigu jau jiem pasiekė mūsų sieną ir jeigu mes juos įsileidome, ir išsiaiškinti, kas yra kas. Ir su tokiais, kurie yra ne karo pabėgėliai, tai yra jie realiai padarė nusikaltimą kirsdami sieną, su jais atitinkamai ir pasielgti. Tačiau mes privalome būti labai jautrus tiems žmonėms, kurie bėgo iš absoliučiai katastrofiškos situacijos, nes mūsų tauta lygiai taip pat galėjo išgyventi ir kelti bangą nepriklausomybėje atgauti dėka tų žmonių, kurie po antro pasaulinio karo buvo priimti kitose valstybėse, kurie irgi bėgo. Dėl to, va štai kas yra, dvi dedamosios. Aš tikrai nepritariu tiems, kurie aiškina, kad atverkime vartus ir priimkime juos visur visas savivaldybės, bet lygiai taip pat smerkiu tos žmonės, kurie visą tą pabėgėlių grupę nurašo kaip vien tik tai į ekonominius migrantus. Mes turime būti labai atsargus. Pasimokime iš Vokietijos, kuri 15 metais labai stipriai nukėdėjo. Aš kaip šiandien prisimenu įvykius Kiolne, kur buvo prievartaujamos moteris ir tai darė ne kas nors kitas, o srautas tų, kurie atėjo pasišildyti svetimų sukurtomėmis gerybėmis. Taip, kad mes čia turime būti labai atsargus ir turime iš tikrųjų atsižvelgti į žmonių likimus. Siena, paskutinis dalykas. Ar tai yra praktinis dalykas, ar labiau simbolinis? Kaip manot? Aš manau, kad iš tikrųjų tokia siena, kokia iki šiol buvo riečiama, tai yra simbolinis, nes ją praeiti nėra labai sudėtinga. Jeigu dabar mes kalbam apie tą sieną, kurią žada statyti jau su Y formos, su ten stipresne apsauga, tai jau yra šiek tiek rimčiau, tačiau patikėkite, tokios sienos rimtų ypatingai apmokytų pabėgėlių srautų nesustabdys. Reikia labai stiprinti gerokai didesniais inžinieriniais įrengimais savo sieną ir žinoma, kad fiziškai reikia pabandyti matyti, sutelkti didesnės pajėgas kriziniams laikams, ne visada juk taip reikia, bet faktas yra toks, kad na, rimta siena jinai iš tikrųjų žmonės sustabdo, bet nusikaltelių, o tarp tų žmonių, kurie nori kirsti, gali tokiu būti, tokios sienos nebūtinai sustabdys. Kalbant apie simbolinę reikšmę, kuri viena ar kita apimtimi egzistuoja, koks tai simbolis ir kam tai simbolis? Na, tai vis dėlto man, pavyzdžiui, kaip piliečiui, tai būtų simbolis, kad mano valstybės siena yra saugi ir aš iš dalies galiu būti saugus. Bet dabar, ar tiems, kurie norės prasiveršti, tai bus va tokio neįveikiamumo simbolis. Labai daug kas priklausys dar ir nuo mūsų laikysenos. Kitaip tariant, žinote, durys gali būti uždarytos, bet jeigu tu už jų inkši ir pasakysi, kad nu, būkit geri, jų neklebenkit rankinos, tai aš manau, kad taip tik tai kaupsis negatyvioji jėga, kuri gali vėliau pralaužti. Bet jeigu ir laikysena bus mūsų labai griežta, tai aš manau, kad ta siena virs tokios tvarkos simboliu su atvirais praėjimais tiems, kuriems iš tikrųjų reikia mūsų pagalbos. Pamatysite ir visa istorija rodo, kad lietuviai, kai reikia pagalbos, jie ją ir suteikia. Kai jie, aišku, nėra patys prievartaujami, žudomi, kankinami ir naikinami. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laida Nauja diena, pratęsime visiškai netrukus ir girdėsime komentarus iš Seimo tą pačią temą apie sienos statybas. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.
Tęsame laidą Nauja diena. Pasienyje su Baltarusija iškils siena. Plačiau apie tai komentarai iš Seimo. Reikia atkreipti dėmesį, kad kiekvienas nelegalus migrantas, kirtęs Lietuvos sieną, jisai valstybė kainuoja reikšmingas lėšas ir skaičiuojama apie 10 tūkstančių eurų vieno migrantų išlaikymas per metus, taigi tai yra ir susiję ir su finansais. Dabar šiandien buvo priimtas sprendimas remti vyriausybės pastangas kuo skubiau pastatyti barjerą ir užtikrinti reikiamą finansavimą. Ir čia mes išgirdom sienos apsaugos tarnybos pristatymą apie tai, kokia ta siena galėtų būti. Ir Nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas padetalizuos pačios sienos klausimus. Aš galbūt trumpai apžvelgsiu finansinius aspektus. Tai mes kalbame apie 508 km sieną. Sienos apsaugos tarnyba kalba apie 3 etapus, juos skirsto pagal tai, kur siena yra, turėtų būti greičiau apsaugota, kur mato didžiausius srautus. Tai pirmasis etapas apimantis 98 km sieną ir jisai gali kainuoti apie 30 milijonų eurų. Antrasis etapas apimantis 227 km, kuris gali kainuoti apie 68 milijonus eurų. Ir trečiasis etapas apie 183 km, tai 55 milijonai eurų. Suprantama, kad siena nebus pastatyta per dieną, bet ir Roma nebuvo pastatyta per dieną. Šiuo atveju svarbus aspektas yra finansavimo ir noriu užtikrinti, kad pinigų valstybėje tikrai yra. Ir 150 milijonų eurų tai yra lašas jūroje prie Lietuvos valstybės biudžeto. Tai yra moderni, galinga, stipri ekonomika. Vien virš planinių pajamų per šį pusmetį mes turime 238 milijonus eurų. Taigi nacionalinio saugumo klausimam lėšų mes tikrai turime ir jų turime tiek, kiek jų reikės. Antras svarbus momentas yra įgyvendinimas. Ir čia labai svarbu vėlgi išgirsti ministrės pirmininkės žodžius, jog mes turime labai pajėgias valstybės įmonės, tokia kaip EPSO-G, kuri yra įgyvendinusi ne vieną didelį projektą pastaraisiais metais, kuri turi pakankamą teisininkų, derybininkų, procesų organizavimo specialistų resursą, kuri turi inžinierinės statybos projektavimo, techninės priežiūros specialistų taip pat patirtį. Įgyvendino SGD terminalą, Nordbolt jungti su Švedija, Litpolink jungti su Lenkija ir eilė kitų projektų šiuo metu atliekanti viešųjų pirkimų už daugiau kaip 700 milijonų eurų. Taigi turime resursų, turime potencialiai dar nepatvirtintą, bet galimai organizaciją, kuri gali tai įgyvendinti ir turi pakankamai tam patirties ir aš tikiu, kad tą padarys sėkmingai. Ačiū. Ačiū pirmininkė, irgi labai dėkingas už mūsų bendrą posėdį. Aš galbūt šiek tiek apie techninius aspektus, irgi labai svarbus. Fizinis barjeras nelygų fiziniam barjerui, priklauso apie tai, kokie modalumai jį sudaro. Įvertinant tai, ką mums pristatė VSAT vadas, mano požiūriu, tai yra geras sprendinys. Kodėl? Dažniausiai fiziniai barjerai yra įveikiami dviem būdais. Ką rodo, pavyzdžiui, Vengrijos patirtis. Arba kasamas iš apačios, arba su kelių metrų kopečiom, dažniausiai 4 metrų aliuminiam kopečiom, bėgama ir bandama persisverti į kitą sienos pusę. Tas modelis, kuris yra siūlomas, jis sudarytas iš dviejų tokių ramščių. Pirmiausia, piramidės principų projektuojama koncertina, tai yra 3 rulonai, 2 rulonai, 1 rulonas ant viršaus, ir šalia jo yra 4 metrų stacionari tvora su tam tikros koncertinos spygliuotos vielos elementais ant viršaus. Tai yra tokia konstrukcija, per kurią prasikasti, nes dar ir turės betonavimo elemento jau stacionari tvora, prasikasti bus be galo sudėtinga, o perlipti irgi taip pat. Tai manyčiau, kad tai yra labai geras sprendinys ir reikia labai aiškiai suvokti, kad mes matyt galim ir nebijoju, kad būsim pirmieji regione turintis tokį solidų fizinį barjerą. Ir ateities migracijos srautus mes tikrai nuo mūsų valstybės nukreipsim šito fizinio barjero. Be abejo, tam reikia ir
patruliavimų, pajėgumų, tai tas algoritmas, kuris šiandien taikomas, SAT pajėgumų yra santykė su fiziniu barjeru yra labai geras sprendinys. Aš manau, mes minimizuotume nelegalią migraciją tokiu atveju iki visiško minimumo. Tai tikrai tikimės, kad tiems įstatymo projektas, kurie susiję su šito projektu antradienį, bus Seime pritarta. Kaip greitai galėtų prasidėti sienos statybos? Dabar yra, aišku, du etapai. Pirmiausia, susitvarkykim su koncertina. Tai yra labai svarbus momentas, reikia įsibėgėti. Reikia įsibėgėti ir kad ta piramidės principų dėgiama koncertina per 3-4 mėnesius būtų baigta. Aišku, jautriausiuose ruožuose, kur kalbam apie 25 km, tas turėtų būti padaryta kuo greičiau. Čia reikia ir visuomenės resursų mobilizavimu. Šalia dabar yra kariuomenė, bet matyt reikia ieškoti ir kitokių sprendinių. Tai čia pirmas etapas. Šalia to mes įsibėgėsim su pirkimais, su kitais dalykais ir be abejo ta stacionari tvora arba tas kompleksas, apie kurį aš kalbėjau, be abejo vis tiek tai yra metų dviejų reikalas. Norėtųsi greičiau ir tikiuosi, kad gal ir bus greičiau, bet mes jau daug kartų esam žadėję greičiau, bet to nebuvo. Tai norisi geriau jau, kad žodžiai virstų kūnų. Šiek tiek ne apie porą. Žmogaus teisų biuro vedėjas pasidalino savo įspūdžiais iš nakties pasienyje. Ir jis teigia, kad nežmoniškai elgiamasi su kai kuriais žmonėmis. Dainora, jūs nenustepsit, kad iki 3 valandų nakties mes buvom kartu su šiuo asmeniu prie sienos. Aš būdėjau tame pačiame ruože, taip pačioje užkardai. Ir tikrai galėjom matyti visus pareigūnų veiksmus ir girdėti operacijas jų įvairius sprendimus. Tai, ką aš mačiau, buvo profesionalu, aukštam lygyje. Ir labai orų ir išlaikyta. Prie visų šito dabar informacinio lauko, man atrodo, mūsų pareigūnų darbas vertas aukščiausiai vertinimu. Bet supraskime vieną dalyką, tai yra, na žiūrėkit, nevyriausybinės organizacijos, čia aišku truputėlį kita informacija, bet kad suvokim, apie ką mes kalbam. Vokiečiai ir olandai su laivu atgabeno tik ką. 1000 nelegalų prie Italijos krantų ir pasakė, mes išgelbėjom žmonės, prašau priimkite ir pasirūpinkite. Tai aš nenoriu, kad virstų tokia situacija, kad žmogaus teisių gynėjai, nevyriausybininkai, kontrolieriai, kontrolierių įstaigų vadovai ar dar kažkas panašaus netaptų nelegalios migracijos Lietuvoje draugais ir skatintojais. Pareigūnai gina Lietuvos Respublikos sieną, jie gina Europos civilizaciją. Daro visą tai pagal politikų įpareigojimus. Ir mes turėtume iš jos padėkoti jiems už tai. Mano požiūrį, jeigu mes suvaldysim šitą krizę, mes tą tikrai padarysim, pasieniečiai bus kaip Amerikoje, jeigu ugniagesiai po rugsėjo 11. Ar jūs girdėjote šūvius? Mes girdėjome raketas, jie mėgsta apsišviesti dabar teritoriją, taip faktas jų yra padaugėję dabar, fiziškai buvimas jų toj pusėj. Buvo labai įdomi situacija, kai mes stovėjome mūsų pusėj, važiavo iš jų pusės keturatis, apsisuko, sustojo prie mūsų, tai buvo mūsų jau skyrė 20 metrų, jie ir užsirūkė. Bendagiai pastovėjom, jokių provokacijų, ir mes nuvažiavom savo keliais. Tai jų buvimas tenais yra sustiprėjęs. Bet tai šios paros rezultatai liudija, kad tie algoritmai, kuriuos mes nusprendėm taikyti nuo pirmadienio, taikomi labai sėkmingai ir efektyviai. Kągi girdėjote Mykolo Majausko, biudžeto ir finansų komiteto pirmininko bei nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininko Lauryno Kasčiūno komentarus iš Seimo apie sienos pasienyje statybą ir apskritai apie situaciją ten. Trumpam prasiblaškimui nuo tos sienos statybų, naujienos iš Tokijo, gali būti, kad Lietuvos olimpinė viltis pasiteisins pirmą kartą šiose Tokijo olimpinėse žaidynėse. Laura Sadauskaitė 13 prieš šaudimo ir bėgimo rungtį. Ji prasideda 13 valandų 45 minutės, 41 sekundė nuo medalių skiria Laura Sadauskaitė, turint omenyje praeities precedentus. Tai yra tikrai įveikiamas laikas šiai Lietuvos penkiakovininkiai, kuri 2012 metų Londono olimpinėse žaidynėse užsikabino aukso medalį, tad ir laidos nauja diena metu galbūt jau sulauksime kokių nors naujienų iš bėgimo ir šaudimo sektorių šio laikinės penkiakovės rungtyje Tokijoje, o iš karto po trumpos pauzės visų pirma kalbėsime su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala apie
situaciją pasienyje apie galimą ketvirto straipsnio aktyvavimą. Ketvirtojo NATO straipsnio aktyvavimą šioje situacijoje. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena ir apie migrantų krizę bei situaciją Baltarusijos pasienyje. Kalbamės su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Pone Kojala, gerą dieną. Sveiki. Pranešta apie Baltarusijos pasieniečių šuvius į orą. Kaip jūs vertinat įtampą pasienyje? Kiek toli iki horizontalių šuvių, jeigu taip galim pasakyti? Tiesiog tai turbūt yra dar vienas įrodymas, ką daro Baltarusijos režimas ir kokiais tikslais dėja, bet pasmerkė daugybę žmonių atsidurti tokiose situacijose, kai jie neturi galimybės patekti į Europos Sąjungą legaliais būdais, bet tuo pačiu tarsi nebegali būti toje šalyje, į kurią atvyksta daugelį atvejų legaliai, ar su turistinė vizė, ar panašiais leidimais, nes tiesiog yra suprantami kaip pėstininkai Lukašenkos režimo agresyviose veiksmuose prieš Lietuvą ir visą Europos Sąjungą. Tai dėja, bet šita situacija turbūt yra viena vertus nauja, bet kita vertus nestebinanti, nes toks Lukašenkos režimo veikimas turbūt yra atitinkantis platesnius šito režimo principus. Ko siekia dabar konkrečiai Aleksandras Lukašenka, jeigu galima tai apibrėžti? Na, jo tikslas turbūt išlieka bendraja, to žodžio prasme, identiškas visą šį laikotarpį, tai yra pasėti kiek įmanoma didesnį chaosą Lietuvoje ir visoje Europos Sąjungoje, parodyti, kad jisai turi įrankių padaryti situaciją nestabilę, sukelti nerimą, sukelti susidūrimų riziką ir tuo pačiu pademonstruoti, kad jeigu bus ir toliau, na, pavyzdžiui, plečiamos sankcijos, jeigu ir toliau bus kritikuojamas viena ar kita forma Baltarusijos režimas, jisai galės atsakyti panaudodamas tas priemonės, kurios turės didelį negatyvų efektą. Bet dėja, šiuo atveju, kaip ir minėta, didžioji kančios dalis arba didieji nukentėjusieji yra tie žmonės, kurie yra tampantis šito režimo įrankiais jo veiksmuose. Kiek vidaus politikoje įsitvirtinti visa šita konflikto su Lietuva ir vakarų pasaulio eskalacija gali padėti Aleksandrui Lukašenkai? Na, mes puikiai suprantame, kad Lukašenka kontroliuoja žiniasklaidos kanalus savo šalyje ir be abejo juose transliuoja tą naratyvą, kuris jam yra palankus, naratyvą, kad vakarai puola Baltarusiją, ne Baltarusija užsiema agresyviais veiksmais, bet tik tai vakarų šalis jai grasina, kad NATO yra iššūkis ir grėsmė, kad Lukašenka yra vienintelis stabilumo garantas ir panašiai. Tai ir šiuo atveju turbūt pabėgėlių situacija ir migracijos situacija bus išnaudojama būtent formuojant tokią naratyvą ir bandant pasakyti, ką jau matėme iš tų minėtų pranešimų apie neva nukentėjusius asmenis, kurių neįmanoma patikrinti, jog bus bandoma visą kaltę versti vakarams ir rodyti, jog vakarų šalis elgiasi mažų mažiausiai negražiai, o kai kuriais atvejais agresyviai, ir kad tik tai Lukašenka yra tas, kuris tai geba pasakyti viešai. Tai tiesiog tai bus dezinformacijos pliūpsnis, kurio mes galime tikėtis artimiausių metų skirto ir Baltarusijos vidaus auditorijai, ir plačiajam pasauliui. Kaip reikėtų žiūrėti, tikslinga būtų žiūrėti Aleksandrą Lukašenką šitoje situacijoje, kaip į beprotį ar kaip į žiaurų šaltą, bet vis dėlto dar racionalų? Na, tai yra veikėjas, kuris jau per daugybę valdymo metų yra įrodęs, kad vadovaujasi visiškai kitokiais principais ir vertybėmis negu vakarų demokratinės valstybės ir jisai tiesiog dar kartelį tą įrodo. Tai jo veiksmai negali būti suprasti racionaliai, žvelgiant iš vakarų šalių perspektyvos, iš vakarų vertybinės, principinių nuostatų perspektyvos, nes be abejo, kad tai, kas yra dabar daroma pasienyje, na, ne tik, kad netitinka tarptautinės teisės principų, bet ir prieštarauja bet kokiai moraliai ir apskritai žmogiškumui. Bet dėja, tai yra tai, ko galime tikėtis ir dėja, turbūt reikėtų tą pridurti, nereikėtų manyti, kad tai yra vienintelis būdas, kurį Lukašenka gali panaudoti. Tų galimybių grasyti, naudojantis tokiomis priemonėmis, gali būti ir daugiau, arba bent jau jų mastas gali nemažėti, o tik tai augti. Kalbant apie mastą ir apskritai šito reiškinio plėtimasi, tai Lenkija dabar jau praneša apie tai, kad Baltarusija siunčia migrantus į jų pasienį, ypatingai po sprendimo suteikti prieglobstį Kristinai Cimanauskai, olimpietei, kuri buvo išsiusta iš Tokijo olimpinių žaidynių. Kiek toli gali eiti Lenkijos atžvilgiu Aleksandras Lukašenka?
Be jokių abejonių, kad panaši situacija gali susidaryti ir ten. Aišku, tam tikros struktūrinės prielaidos galbūt yra kitokios. Kalbama apie tai, kad pasienis tarp Baltarusijos ir Lenkijos yra jau dabar šiek tiek geriau apsaugotas dėl istorinių priežasčių, dėl istoriškai ten susiformavusių barjerų, suformuotų tiksliau barjerų. Tai galbūt tas srautas turi potencialą būti šiek tiek mažesnis, bet iš principo ta grėsmė ir rizika yra labai panašiai, lygiai taip pat kaip ir kitoms šalims tokiams kaip Latvija, kuri taip pat turi sieną su Baltarusija ir be abejo gali atsidurti taikinyje. Tiesiog turime suprasti, kad tai yra Baltarusijos režimo veikimo principas, jog jis norės nubausti visus, kurie prieštaraus režimo nuostatoms arba priglaus režimą kritikuojančius asmenys, tokius kaip Svetlana Cikanovskaja ar jūsų minėta olimpietė Cimanovskaja, kuri šiuo metu yra Lenkijoje. Bet tai yra tuo pačiu ir silpnumo parodymas. Jeigu Baltarusijos režimas vienintelį dalyką, ką geba padaryti, tai yra būtent hybridiniais metodais, nusižengiant bet kokiems principams grasyti kitoms valstybėms, tai yra įrodymas, kad kitų svertų, kurie galėtų būti naudojami, kad ir nelabai draugiškų valstybių tarpusavio tarptautinėse santykiuose, ji neturi, nes tai yra pakankamai nustekenta valstybė. Kokie yra Lukašenkos resursai ir pajėgumai, jeigu dabar jau prasidėjo reikalai su Lenkija, na dar Latvija yra likusi dėl viso pikto, jeigu reikėtų, kiek gali aprėpti Aleksandras Lukašenka eskaluodamas krizės? Jis gali be abejo padaryti labai daug žalos ir mes tą matome, jeigu tikėsime pranešimais apie tai, kad yra ieškama ir naujų srautų arba naujų šalių, iš kurių žmonės galėtų atvykę į Baltarusiją bandyti vėliau kirsti vieną iš Europos Sąjungos pasienio ruožų, tuomet ta rizika, kad srautai nemažės, o tik tai auks, yra pakankamai didelė ir mes suprantame ir Lietuvoje matome, kad suvaldyti juos nebus taip lengva, juk mes kalbame apie gyvų žmonės, o ne apie kažką, kas yra na, tik tai apčiuopiama, bet nevertintina iš žmogiškosios perspektyvos. Tai tikrai yra sudėtinga situacija, komplikuota situacija ir būtent režimo veikimo principai leidžia jam tikėtis, kad žalos tokie veiksmai gali padaryti. Bet kita vertus, taip pat režimas puikiai supranta, kad atsakas iš vakarų pusės yra ir gali būti. Tas atsakas yra ir barjeras, kuris apriboja žmonių patekimo galimybės ir mes jau matome situacijas pasienyje, kai žmonės negali judėti nei pirmin, tai yra patekti į Lietuvos teritoriją nei atgal, nes Baltarusijos pareigūnai įleidė tuos žmonės į savo šalį, vėliau nebesutinka, kad jie pasienio ruožę nekirstų Europos Sąjungos sienos. Ilgainiui tai gali tapti problema ir pačiai Baltarusijai, nes žmonės yra žmonės ir jeigu jie bus atvykę į Baltarusiją, bet neturės galimybės iš jos išvykti, jie bus iššūkis ir pačiai Baltarusijai. Dabar dar turime žinių ir apie lėktuvą, kuris atskrido iš Irako į Minską. Gabrielius Landsbergis, užsienio reikalų ministras, teigia, jog jo kolega iš Irako, Fuadas Huseinas, patikino, jog tas lėktuvas yra tušęs ir skirtas surinkti norintiems grįžti tėvynainiams. Ką tai mums sako apie situaciją? Na, matome tam tikrą pozityvą turbūt pastarosiomis dienomis ir šiek tiek skrydžių sumažėjo arba bent jau buvo paskelbta apie jų galimą mažėjimą ar suspendavimą tam tikram laiko tarpui. Dabar galbūt dalis skrydžių bus skirta ne žmonėms atvykti į Baltarusiją, bet iš jos išvykti, ypatingai tiems, kurie galbūt turėjo lūkesčių patekti į Europos Sąjungą, bet suprato, kad tai na, mažų mažiausiai nėra perspektyvų. Tai yra pozityvu, bet be abejo, kad tai yra tik tai maži žingsneliai, maži konkretus atvejai, kurie turėtų tapti sistema, kad situacija esmingai išsispręstų. Tai kol kas turbūt to sisteminio sprendimo nėra, bet yra judama ta linkme ir šiuo atžvilgiu svarbu pažymėti, kad Lietuva tikrai nėra palikta viena ir mes matome jau to konkrečius rezultatus, nes ne tik tai, kad Lietuva mezgė tiesioginį dialogą, bet kad Lietuva galėjo įmegzti palaikomą Europos Sąjungą, Europos Sąjungos turimenį su Iraku, galėjo prisidėti prie to, kad šitie pozityvūs dalykai pradėjo būti realizuojami. Jeigu kalbėtume apie tarptautinį solidarumą ketvirtojo NATO straipsnio aktyvavimas, kokius jūs matote argumentus už ir prieš šitoje vietoje? Na, be abejo, mes puikiai suprantame, kad tai yra ir saugumo klausimas, tai tam tikra prasme tai yra NATO veikimo lauke esantis dalykas, jo labiau, kad ir alijansas ne vieną kartą yra svarstęs apie hybridinės grėsmės, apie jų pobūdį šiais laikais, kuris yra tikrai labai sunkiai apčiuopiamas arba sunkiai sukonkretinamas ir tokios situacijos, ko gero, galėtų būti svarstamos alijanso priepti, bet nebūtinai tiesiogiai
jungiant visus alijanse esančius mechanizmus, ypatingai vėlgi suvokiant, kad tame procese tiesiogiai dalyvauja arba netiesiogiai dalyvauja bent jau viena iš Baltarusijos sąjungininkų, gal vienintelė sąjungininkė, tai yra Rusija. Tai šiuo atveju turbūt tokios pirminės būtinybės ir NATO alijansui tiesiogiai įsitraukti šį probleminį atvejį nėra. Pirmiausiai mes matome pagalbą iš ES valstybių, užtikrinant sienos kontrolės patikimumą, atsiunčiant čia pareigūnus, taip pat be abejo papildomus resursus, kurie yra reikalingi situacijai suvaldyti. Bet be abejo, kad aš manau, NATO stebi situaciją ir esant reikalui galės įsitraukti. Dar paskutinis dalykas trumpai yra apie terorizmo grėsmę viešojoje erdvėje buvo prabilta, kalbant apie pabėgėlių srautus į Lietuvą, į Europą. Kaip jūs matote tą grėsmę, kokia jį, kokio masto? Tos provokacijos, aš turiu minį pirmiausiai dezinformacijos provokacijos arba grasinimų provokacijos, jos tikrai gali kartotis dar ne vieną kartą. Tai yra susieta su sudėtinga ir įtemta geopolitinė aplinka, kurią praturtina kabutėse būtent ir tokie informaciniai pranešimai. Jos be abejo reikia vertinti labai rimtai, nes niekas negali rizikuoti tokio masto nelaimėmis, bet tuo pačiu suprasti, kad ko gero mes tą turėsime nulatos kaip vieną iš spaudimo priemonių, nes yra bandoma destabilizuoti situaciją, kaip ir minėta. Ir tai daroma ne tik tai fiziškai, tai yra naudojant žmonės, kurie gali kirsti sieną, bet taip pat ir sukuriant informacinį lauką, kuris dar labiau sugrėsmina situaciją. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena šiandien jau tiek ir užbaigsime laidą teigiamą bei pozityvę naujieną. Lietuva turi savo pirmąjį olimpinį medalį. Laura Sadauskaitė Zadneprovskinė šiuolaikinės penkiakovės rungtyje po fantastiškos bėgimo ir šaudimo rungties iškovojo antrąją poziciją ir tapo olimpinė vicečempione. Sveikinimai visiems su olimpiniu medaliu ir iki kitų kartų. Ačiū, kad žiūrėjote. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.